Sveikas, mergaitės. Kol dar gamta leidžia ir lepina mus tokiais nuostabiais orais, tai pasidžiaukime. Ir, na, aš šį vakarą po visų dienos rūpesčių užsukau trumpam į mišką ir štai matot, tik išlipus iš mašinos radau porą nuostabių baravykų. Esu visiškai po dviem ąžuolais tarp aukštų žolių ir jauno beržinėlio. Matyt, dėl to čia baravykams labai patinka. O kadangi radau būtent du baravykus, tai labai surišta, sakyčiau, su meilės tema, ar ne? Nes du tai pora. Tai va, ir pasižiūrėkime temą. Kaip seksis meilės reikaluose artimiausių metų? Juk ant nosės savaitgalis, galima sakyti, vat jau prasidėjo savaitgalis, nes juk penktadienio vakaras. Ir žinote, taip norėjosi garsiai klausytis muzikos, važiuojant link miško po visų darbų, po visų rūpesčių, atskristi su vėjeliu. O vėjas tikrai stiprus, tai pasistengsiu kalbėti garsiai, kad manęs neužgoštų šita gamtos muzika. Taigi, kaip seksis meilės reikalai artimiausių metų? Pirmas variantas. Aha, čia nelygu, tai aš pamėginsiu padėti dėžutę po mūsų stendu. Bet taip gal bus, kad neslystų kortos. Antrasis variantas. Gamta reikalauja prisitaikyti prie jos. Trečiasis variantas. Ir ketvirtasis variantas. Na ir pasižiūrėkime. Pirmasis variantas. Kaip seksis meilės reikalai artimiausių metų? Taurių karalius, keturios taurės, lazdų riteris ir 10 taurių. Na, mergaitės, pirmam variante viskas ir taip aišku. Tas jūsų žavusis, brangusis, šaunusis karalius taurių greičiausiai kažkokį pasiūlymą savaitgaliui pateiks, kažką pasiūlys, jums smagaus nuveikti. Ir turėsite tikrai veikimą į jo pusę, nes žiūrėkite, ir lazdų riteris rodo, kaipgi jis nekantrauja su jumis praleisti nuostabų laiką, nuostabų romantišką laiką, juo labiau, kad viskas krenta taurės ir lazdų riteris. Tai, na, jau net žinot, atrodo čia akivaizdžiau negu akivaizdu. Tai, na, lazdų karalius, tai toksai karalius, kuris, aišku, jisai, matot, nekrenta lazdų, tai yra taurių kažkoks tai riteris ar kažkoks, čia jau iš karto karalius. Tai rodo, kad tai yra, na, padėti ir pagarbą turintis žmogus. Ir jisai garbingas, sąžiningas, bet gudrus. Visą laiką lazdų karaliai yra tokie tikrai gudrus ir žinantis, kur reikia ką pasakyti, kur reikia patylėti, kaip reikia susitarti ir tikrai žodžio kišenėje neieškantis žmogus. Ir
Jis jums be galo patinka ir jūs jam be galo patinkate. Taurių karalius negali kažkam nepatikti. Jie, žinote tą pasaką, kur buvo princas žavusis. Tai čia ne princas žavusis, čia karalius žavusis. Jis tiek žavus, kad susižavėjote juo greičiausiai, ar ne? Ir galbūt yra jausmai. Ir taurės rodo jausmus, tai vat pasižiūrėkite. Čia orka iššoksta iš šalto ledinio vandens. Ir tas šuolis, jisai yra galingas šuolis. Ir tas jo veiksmas į jūsų pusę bus toksai tikrai paliekantis žymų pėdsaką. Ir žiūrėkite, tos keturios taurės, irgi čia labai įdomiai šitose kortose pavaizduotas piešinys kriauklė, bet kriauklėje įsigyvenęs įsikūręs krabas. Krabo žnyplės, ten nesraigė gyvena, ten įlindęs krabas. Jis užėmęs tą kriauklę. Ir greičiausiai man toksai tokia nuojauta, kad tas taurių karalius tikrai nori užimti jūsų širdį kaip tą kriauklę. Ir jisai jums pasiūlys kažką. Kažką pasiūlys smagaus nuveikti. Ir tas smagus laiko praleidimas, va tikrai ateina savaitgalis, jau galima sakyti, atėjo tasai savaitgalis. Ir tas riteris, jisai toksai yra veiklus. Vat kaip zuikis, matot, bėgas, šaliuoja, staigus judesiai, greitas, tikslus, greitai. Žodžiu, gal netgi šį vakarą laukite, galbūt rytoj laukite. Ar skambučio, ar jo paties į duris pasibeldžiant. Tai va, tai jisai su atvirais pasiūlymais. Ir, na kągi, 10 taurių, tai jums be galo smagiai, džiaugsmingai praeis tas susitikimas, tas pasiūlymas, greičiausiai dėl susitikimo tarsis, greičiausiai tai romantiškai praleisite laiką kartu. Sustiprės tuo metu jūsų ir draugystė, ir meilė, ir nusistovės ramybė širdyje po šito susitikimo, po šito pasiūlymo. Ir tai rodo, kad ne tik tais jums jisai rūpi, bet svarbiausia eina taip, kad jam jūs rūpite. Va, tai čia bus labai smagus, artimiausias metas meilėje, tai tikrai šitos visos kortos parodo sėkmę, džiaugsmus ir nuostabias emocijas, puikiai praleistą romantišką laiką, kuris bus tas laikas, paskui jūs atsiminsite apie tą susitikimą. Jisai įstriks jūsų atmintyje ir jūs galvosite, kažkuriam laikui praėjus, galbūt kartu jūs atsiminsit, jūs pasakosite galbūt savo vaikams, galbūt net genukams šitą susitikimą. Kaip ten buvo, kaip ten įvyko, kaip ten senelis su močiute susitiko. Gerai, pasižiūrėkime antrąjį variantą. 5 kardai. Magas, mėnulis ir lazdų pažas. Tai 5 kardai. Na, ginčai kažkokie. Tai ginčai kažkoks, galbūt netgi nesažiningumas iš kažkurio pusės. Galbūt netgi noras atkeršyti, skaudint, gal netgi suvesti kažkokią sąskaitas. Va, galbūt kažkoks tiesiog susipykimas. Galbūt žinot, kai būna barnis, išlieja žmonės savo emocijas, paleidžia žodžius, neribotai, nevaldomai,
ir net nepagalvojam, kad, kad gali be galo sužeisti širdį, be galo sužeisti savo brangų netgi žmogų. Bet viskas yra išsprendžiama. Ir čia neveltui nupaišyti atskirai. 3 kardai ir 2 kardai. Tai tas parodo, kad tie pykčiai traukiasi. Jie praeina. Viskas, kas negera, praeina ir nelieka. Ir po mūšio, žiūrėkit, pribirėja daug plunksnų, reiškia, daug pripešiojot paukščių plunksnų, arba, kaip žinot, būna mūšis pagalvių, tai plunksnų pribyra. Tai čia grinai galima netgi tai pavadinti pagalvių mūšis tarp jūsų. Arba jau vyks, arba va tuoj tuoj vyks. Tai dėl to man šypsena kelia, kadangi aš matau, kad čia viskas bus gerai. Ir krenta mago korta, nes visata nenori pykčių, visata nori visuomet taikos. Ir jūs, žinot, abu širdyje jausite, kad norisi ramybės, norisi gerų emocijų. Ir turėsite planus, brandinsite planus, galbūt jūs, galbūt jūsų žmogus, jums brangus, kaip čia tą beprotybę užbaigti, kaip, kaip sąmoningai veikti, kaip pakreipti jėgas, pakreipti energetiką į tą pusę, susitaikymo pusę. Ir kurį laiką jūs būsite toj ramybės pozicijoj, nei vienas, nei kitas nežinosite, ko imtis, kaip čia susitaikyti, ką čia padaryti. Žodžiu, tokie abu pasimetę, išsipykę, išsidraskę, išsiriekavę, žinot, ne tai, kad ten labai kažkas tokio rimto, bet vat net man norisi sakyti, plunksnų pribirėjo, o pagalvės vis tiek sveikos. Tai va, tai ir ta mėnulio korta rodo, kad, na, nesuprasite, tiesiog nesuprasite, kokių veiksmų teisingų reikia imtis, kad susitaikyti, kad viską pamiršti, kaip sakot, kaip sakoma, žinot, pasibučiuojam ir toliau važiuojam. Tai vat, tai čia tokia situacija, kad kažkoks toksai pasipykimas, toksai pasibarimas, kuris labai didžiulės kažkokios tai įtakos neturi, bet galbūt teks pasišnekėti nuoširdžiai, galbūt teks tiesiog pasiklausti, kad nebūtų kažkokių tai neiškumų neliktų, kad nebūtų kažkokių užslėptų tokių, žinot, aš sau galvoju ir man atrodo, kad jisai supranta, ką aš galvoju. Tai jums būtų galbūt patarimas išsakyti, bet išsakyti švelniai, nekeliant balso, bet konkrečiai, aiškiai ir duodant suprast, kad neleisite savęs skaudinti, neleisite su savo jausmais žaisti. Ir viskas panašu, kad čia puikiai išsispręs, išsiaiškinsite ir puikiai vienas kitą suprasite. Ir žiūrėkite lazdų pažas ir po trupučiu, kad nedrąsiai pradėsite vienas į kitą judėti ir tas jūsų žmogutis žengs žingsnius ir patarimas jums, jeigu jau matote, jisai žengia žingsnius, na, tai paantrinkite, kad, kad būtų toksai abipusis ėjimas ir galbūt jisai kažką pasiūlys, galbūt kažkokią naujieną išgirsite. Aišku, tas lazdų pažas gali dar reikšti tokį, žinot, tarp jūsų pasivaržymą, kuris čia laimėjo, kuris pralaimėjo, kurio nuomonė svarbesnė, kuris
labiau myli, kuris mažiau myli. Ir žinot, gali dar tokie ginčiukai, nesakau ginčiai, bet tokie ginčiukai tęstis. Bet viskas bus gerai. Tai žinot, santykiuose poroje visuomet yra tam tikros stadijos ir jos turi būti praeinamos. Ir be šito, tai vadinasi kampų gludinimas. Kampų gludinimas, šlifavimas. Ir tai natūralu, tai turi vykti. Tai žodžiu, norėčiau palinkėti jums, kad tą artimiausią metą, kurį jūs čia sugalvojote, nes aš niekada nesakau laiko, jūs patys turit sugalvoti laiką, kurį jūs renkatės. Nes galbūt 3 dienas, galbūt savaitė, na, iki 2 savaičių maksimum. Bet čia mes žiūrim artimiausių metų, tai, na, 3 dienos savaitė, toks va periodas gali tęstis. Ir, bet dėlionė šita užsibaigia tokiais kilniais poelgiais ir mažais žingsneliais vienas kito judėjimo link. Tai va, ir tikrai mano palinkėjimas, kad išsiaiškinti reikia sąžiningai, nieko negudraujant vienas nuo kito, nieko neslepiant, bet ir neleidžiant sau užlipti ant galvos. Tai va, tai aiškiai, konkrečiai ir labai švelniai. Ir tada žmonės šnekasi, tada galima suprasti, ką kitas žmogus jaučia, kas kitas žmogus skaudina. Tą reikia vyrams atvirai pasakyti, nes užuominų vyrai tikrai nesupranta. Tai va, ir nebijot šnekėtis. Ir tie kampai turi būti nugludinti, ir jie bus nugludinti. Čia man toksai vaizdas, kad šita pora dar visiškai šviežia ir dar tokie kampeliai neapgludinti. Bet jeigu ir jau jūs senokai kartu, tai vadinasi, dar ne iki galo apsišlifavote, dar ne iki galo nugludinti tie aštrus kampai, kur reikia ir tų plunksnų kartais išbirėjusių. Tai va, tai nieko čia baisaus, neišsigaskite, viskas natūralu, viskas taip ir turi vykti, tai viskas gražu. Bus gražus finalas. Taip, 3 variantas. 10 lazdų, jėga, 9 kardai ir imperatorius. Taip, 10 lazdų. Na, 10 lazdų, tai kažko tai saugotės, ar ne? Kažkoks tai, galbūt kažkokią klastą jaučiate, galbūt jaučiate kažkokias gudrybės iš žmogaus. Gal jaučiate, kad, žinot, kai būna, vežate, nes jums krauna, o jūs vežate. Ir gal netgi būna tokia savijauta, kai jaučiasi moteris, kad jie yra manipuliuojama. Va, ir iš karto krenta jėgos korta. Bet jūs iš karto susivokėte ir labai greitų metų susivoksite, kad negalima leisti savimi manipuliuoti, kad jūs turite save apsaugoti, kad jūs turite duoti atsaką ir gana griežtą atsaką, kad jūs turite suvaldyti situaciją, nes jeigu jūs užsileisite, kad jums liptų, kaip sakyt, ant galvos, tai ir lips ant galvos. Ir ta jėgos korta vat, parodo, kaip jūs galite šauniai suvaldyti tą situaciją ir kantriai ir kilniai veikiant, nepasiduodant tiems tokiems, žinot, nesąžiningiems žaidimams, neatsakant tuo pačiu, bet kilniai, kilnus turi būti veikimas ir žodžiai ir... Ir tokia turi būti, žinot, jeigu jums rūpi tas žmogus, jūs turit pirmiausia parodyti jam meilę, tą dvasinę meilę.
turite su meile visą tą situaciją valdyti. Nes jeigu, bet jeigu žmogus yra, matote, nesąžiningai žaidžia, nesąžiningai manipuliuoja, skaudina jūs, krenta 9 kardai. O 9 kardai, tai, na, sakyčiau, tikrai sudėtinga korta ir sudėtinga situacija rodo. Gal netgi pabaiga santykių, galbūt pralaimėjimą ir nusivylimą tai santykiais. Kadangi, žiūrėkit, imperatoriaus korta krenta, jisai nori išeiti nugalėtoju, jisai nesiruošia susitaikstyti su jūsų siūloma padėtim. Tai aš tai siūlyčiau niekada nepergyventi, nes jeigu žmogus nėra jūsų, nėra tas tikrasis, jisai stengsis taip, jisai, žinoma, kiekvienas vyras nori, kad būtų jo žodis paskutinis, jis nori, kad būtų, žinot, galva namuose, kad jo klausytų, kad jo nuomonė būtų nenuginčijama ir taip toliau. Bet iš karto va šitos dvi kortos verčia bejoti, ir jisai tikrai tas toksai imperatorius, kurio verta klausyti. Bet dar gali būti toks variantas, jeigu jums dabar sudėti metas ir jūs pradėsite su ta situacija kovoti, nepasiduoti manipuliacijoms, nepasiduoti skaudinimams. Tarp jūsų gali pasibaigti tie santykiai, bet tai žiūrėkite tik į gerą. Jūs tuomet galite atrasti tą tikrąjį žmogų, kuris bus tas tikrasis imperatorius, kilnus, kilnė širdis, dvasiškas ir tikrai turintis pagarbą visuomenėje ir svarbiausia jūsų akise, kuris iš tikrųjų suteiks jums tą tokį pasitikėjimą savimi, tikėjimą saugumu, saugumo jausmą. Tai va, tai niekada nereikia užlaikyti to, kas išeina. Kas turi išeiti, tas lai ir išeina. Ir va tik tais metams bėgant supranti žmogus, kad iš tikrųjų gyvenime buvo labai daug tokių situacijų, kai be reikalo tą žmogų sulaikai, prašai, kad jisai neišeitų, kad jisai vienai par kitaip neselgtų, kad neskaudintų tavęs. Patikėkit, jeigu mes patys sau leisime su savimi elgtis blogai, tai su mumis ir elgsis blogai. Jeigu žmogus išdavė vieną kartą, įskaudino vieną kartą, labai, labai maža, kaip sakyti, tikimybė, kad jis ir antrą kartą neįskaudins. Tai va, tai čia gal greičiausiai tas patarimas ir būtų, nebelaikykite to, kas atgyveno, nes matote, čia skrenda erelis ir jis nebesulaiko tų 10 kardų ir tie visi 9, atsiprašau, kardai iškrenta iš jo nagų ir jie pabyra žemyn. Taip ir turėtų būti. Ir tik tada, vat, šviesi korta, nušviečia žvaigždės kelią, nušviečia ir jūs. Nes matot, čia eglės korta labai gražiai pavaizduota. Ir išskleidžiate šakas, atsigaunate, įkvepiate, nukreipiate žvilgsnį tolyn į žvaigždes ir džiaugiatės gyvenimu. Tai va, toks trečiasis variantas. Na ir ketvirtasis. Pentaklių pažas, vežimas, 8 taurės ir kardų riteris. Pentaklių pažas. Na, pentaklių pažas tai toksai, kaip sakyt, voveriukas va čia nupaišytas, kuris kremta tuos riešutėlius, tuos konkorėžius ar riešutėlius, gilinasi į situaciją, tyrinėja situaciją,
turi kantrybės tą daryti, niekur neskuba. Ir vertina tą situaciją. Tai va, tai jūsų toksai, žinot, čia greičiausiai tas pentaklių pažas, tai jūsų tas jaunuolis, jūsų tas jaunas žmogus, kurio jūs laukiate ir kuris neskuba visiškai. Arba dar gali būti, kad ir jūs esate šitoj pozicijoje. Netgi sakyčiau, jeigu tai jūs esate toj laukimo, tyrinėjimo fazėje, tai labai sveikintina. Taip ir turėtumėt ištyrinėti savo tą jauną žmogų, juo labiau, jei tik tai neseniai susipažinote. Arba, pavyzdžiui, galbūt jau jūs šiai dienai turite kažkokį pasiūlymą, pavyzdžiui, savaitgaliui, ar ne? Ir tarkim, jūs galvojate, jūs mąstote, jūs vertinate situaciją ir galiausiai viską teisingai primate sprendimus ir nuo to tik tais laimite, nes jūs tarsi pasiruošiate tai sėkmei ateinančiai, vat, žodžiu, nuplanuojate, pasiruošiate, kas gali įvykti, kas gali būti teigiamo, kas gali būti neigiamo ir jūsų niekas, žodžiu, nesustabdys, nenublokš ar neįskaudins, nes jūs jau esate pasiruošę bet kuriai tai situacijai. Ir tada jau jūs kontroliuojate ir savo emocijas, ir savo, kaip sakyt, suprantate savo norus, vertinate teisingai situaciją. Ir dėl to jūs tampate tos situacijos valdytoju, tos situacijos nugalėtoju. Ir galbūt tas pasiruošimas jūsų atveda jūs prie sprendimo. Ir galbūt jūs pamatote tą situaciją iš visų pusių. Gali būti taip, kad čia abu vertinate tą situaciją, bet ir tiesiog paskui tasai sprendimas, čia greičiausiai jūs pasitraukiate, nes tai žuvėdra, tai moteris išeina. Ir jūsų netenkina kažkodėl ta situacija, jūsų netenkina tas smulkus pažas. Va, ir bet žiūrėkit, tada toj situacijoje, kai jau jūs nusprendžiate pasitraukti, jums per mažai galbūt to pažo, per silpnas energetiškai žmogus jums. Ir tada jisai susigaudo, įvertina situaciją ir priešinasi jūsų išėjimui, priešinasi netgi, žinot, su tokiom pretenzijom, šiek tiek papriekaištaudamas, kad kaip jūs čia drįstate jį palikti. Ir, žodžiu, na, tokia serialas, tokia drama vyksta, žodžiu, netgi matau, žinot, tokią situaciją. Mergina žinanti savo vertę, išdidi, žinanti, ko nori gyvenime, įvertinusi tinkamai situaciją, nusprendžia pasitraukti. Bet, žinot, būna taip, kad jeigu jau mergina sako ne, tai va tada vaikinas užsidega, va tada jisai susidomija ir negali likt pralaimėtoju, jis negali pasiduoti, jis tada pradeda kovoti dėl jūsų dėmesio. Va, tai, na, čia jūsų ketvirtas variantas, toksai vertas serialo kūrimo, iš tikrųjų toksai dramatiškas, žinot, laikotarpis. Tai va, tai linkiu viską išsiaiškinti, sudėlioti visus taškus, teisingai pasirinkti, teisingai įvertinti tą žmogų ir
labai tikiuosi bus viskas tiesiog tarp jūsų nuostabu. Galbūt atrasite tuos sąlyčio taškus. Va, o jeigu ne, tai tikrai negailėkite to, kas turi išeiti. Tada galbūt rasite tikrai tinkamesnę savo partiją. Nes iš tikrųjų, pagalvokite, ar jums užtenka to pažo. Ar norite karaliaus, o gal netgi imperatoriaus. Tai va, tai tokia dėlionė, tokie reikalai meilėje artimiausių metų. Tai noriu palinkėti visoms mergaitėms kuo nuoširdžiausių jausmų, kuo karščiausios meilės ir nuostabiai praleisto laiko. Iki.